Vladislavai, kiek metų pats sportuojat karate? Jau 3 ir porą mėnesių. 3 ir porą mėnesių. O kaip patekot į karate? Toks dvejopas kelias. Pirmą vaikystėje treniravausi, po to turėjau traumą ir nutraukiau, o po 20 porą metų atidaviau sūnų. O kaip čia psichologiškai būna, ką tėvas pats kažką gyvenime nepasiekė, tai vaiką planuoja ten atiduoti. Ir kai vaikas treniravosi, tai retkarčiais reikėjo nuvežti ir palaukti, kol jis treniruojasi. Nu ir sensajus rytis pasakė, ką ten sėdi, prisijunk. Ir svajonė ta vaikystės vėl atsinaujina. Tai sūnus treniruojasi karate? Taip pat, jo, treniruojasi jau virš 5 metų. Sūnus ir dukra? Ir dukra. Dukra jau to trečia buvo, kadangi jau buvo kritinė masė susidaręs, šeimoje iš 4 narių jau buvo 2 karate studentai, tai ir trečias. Ar kažkas pasikeitė jūsų vaikų elgesyje? Taip. Iš esmės ir tai buvo geri vaikai, o pasidarė dar ypatingai dukra vyresnė, tai drausmės tai netgi per daug. Galėtum pasidalinti ir su kai kuriais suaugusiais. Ir vaikinui taip pat buvo toks labai švelnus, labai toks jau pirštą parodė, jau ašaros pilėsi, dabar būna tas taip pat pasireiškia, bet jau kovoja kaip tigriukas. Yra kažkokių rezultatų? Jeigu sporte, tai pakankamai neblogų. Ypatingai jauniausias mūsų turi antrą Q sūnus, tai jau pakankamai daug ten medalių, taurių, turi prizinių vietų, visokio rangų varžybas. O pačiam ką karate dabar davė? Daugiausia peržengiau per tą tokią psichologinį barjerą. Anksčiau buvau taip invalidas, ten stuburo išvaržos, ten gydytis reikia, operuotis ir taip toliau, bet nusprendžiau, kad kovosiu ne operacijom, o saviugda ir paraleliniai su kinezioterapija labai geras simbiozas gavosi, tokia sinergija išgavau, kad karate dvasia daugiau man ir šiek tiek, aišku, ten visus ir fizinius tos dalykus palaiko, o kinezioterapija tas iš vidaus ten raumenukus sustato į vietas ir gaunasi dabar kasmet geriau ir geriau jaučiuosi. Ar yra kažkokių tai privalumų šitam klube, jums lankant jūsų šeimai? Nežinau kitų klubų, kadangi čia vienintelis pirmas klubas, kai jau suaugęs esu, tai iš esmės traukia kaip magneto, kadangi esat jūs visi, tame tarpe ir Giedrius. Ir traukiat kaip magneto yra iš ko pasimokinti, ne tik karate prasme, bet gyvenimo dvasinių dalykų ir ypatingai to ketinimų siekimo, kur vakar treniruotė buvo, tai dabar žaidžiam tinklinį, einam į treniruotę ir tikrai veikia, labai veikia. Būtent tavo tos treniruotės psichologiniai tie dalykai. Jo, ko patinka karate? Patinka. Sportuodamas daugelį sporto šakų, kažkaip norėjusi tokios menų pažinti, kur galima būtų kažką tai išmokti ir parodyti kitiems. Tai visko moku po biškį, bet iki galo nemoku nieko. Karate bandysim pasiekti bent jau pirmą daną, kad kažkas tai būtų. Pats ir vedite treniruotis dar švenčionėliuose? Taip, Vytis leidžia pavaduoti jį, tai tenka garbė karts nuo karto pabūti jo asistentu. Ačiū. Kodėl pats atėjai į karate? Sugrįžimas. Aš prieš kokius gerus 16, gal net 18 metų užsiiminėjau karate, sensėjų Ryvį, tada jis dar nebuvo sensėjus. Ir 93 metais išsilaikiau 9 Q ir tuo metu, sakykime, mano karatisto karjera baigėsi. Ir pastaruosius, grubiai sakant, 15 metų vis negalėjau savęs turbūt įtikinti, kad vėl noriu sportuoti. Ir šiais metais, vasario mėnesį, pagaliau radau ryžto ir drąsos ir aš čia. Kaip žmona žiūri tai, kad sportuoji karate? Teigiamai žiūri, nes iš tikrųjų aš buvau atsibodęs per tos ilgus metus, nes jis sakydavo, nuo sausio 1, nuo Liepos 1, nuo gegužės 1 eisiu sportuoti ir vis neįdavau. Tai finaliai jau sako, apsispręs pagaliau. Tai teigiamai žiūri labai. Ačiū. Tai, Monika, pačios vyras Rokas sportuoja karate jau kurį laiką. Kas pasikeitė jūsų šeimos gyvenime, kai pradėjo sportuoti vyras?
Tai vat pozityvaus, kad jisai 16 metų kalbėjo apie tai, o dabar ėmė ir padarė ir grįžo į sportą. Bet tas ir pozityvaus, kad nuo šnekų prie darbų priėjo. Arūnai, kaip pats atsidūrė karate? Karate atsidūriau, klube sutikęs seną savo gerą pažįstamą, kuris pasirodo irgi taip pat vedant savo sūnų. Pašnekėjom, pasiūlė ateit, pabandyt, ilgą laiką abejojau, galiausiai sukaupiau paskutinį ryžtą, atėjau ir labai to džiaugiuosi. Ir pačio vaikas treniruojasi, taip? Taip. Ar yra kažkokių tai pokyčių, vat, kaip tėvas gal matai, ko padeda vaikui karate? Disciplinos daugiau atsirado. Klauso labiau tavęs? Ne tai, kad klauso, net nežinau, kaip teisingai išsireikšti. Yra jisai man dabar kažkoks vyriškesnis yra. Ne taip senai lanko, viso labo metus, bet jau jaučiasi jisai mano manimu labiau savim pradėjo pasitikėti. Ir ryžtingesnis pasidarė. Ir visakame kame man jisai tik tai gerą pusę pasikeitė. Apie sūnų aišku, kas pačiam įvyko, kokie pokyčiai pradėjus sportuoti? Biški rūdžių organizme, pamažėjo. Nežinau, geriau jaučiuosi, iš tikrųjų, turėjau ir turiu šiek tiek problemų su spaudimu. Manau, kad padeda karate tą visą savo problemą šiek tiek, kaip sakyt, aktyvina kraujotaką, viskas žymiai geriau jaučiuosi po treniruočių. Koks Eugenio atėjimo kelias į karate pačio? Greičiausiai mane atvedė vaikas, galima taip pat pavadinti. Štai, kad man kas apie karatą girdėta tik iš filmų, kas būtent tokia. Ir karate buvo kaip kosmosas, koks nesuprantamas. Ir pradėjau kaip tą vaiką vedžioti, ką tą makinas vaiką buvo tikslas atvesti dėl discipliną, kad jis susikauptų geriau. Ir paskui kaip pabandykit galbūt ir užsikabinau ir dabar sustoti jau nebenoriu jau. Tai kas dažniau lanko treniruotis, ar pats ar vaikas? Šiais metais taip susiklostė viskas, kad gavosi, kad aš daugiau lankau. Tai vat vaikas biškai kaip tas sumažėjo, bet nuo mokslo metų aš tikiuosi, kad jis padažnės savo, kaip sakant, atėjimą į klubą. Ar yra kažko, kas patinka šitam klube? Kažkas tai? Nu, galbūt, nežinau, ateini į klubą, kokia ta vis tiek dvasia ten yra klubą, kolegas, su kuriai partneriais dirbi, kaip tai visus suvienodina, nepriklausomi ten, kur kas dirba, kokias pareigas, amžius, visi vienodi, draugiškai ir, nu, jautiesi kaip savo namuose, kaip sakant. Ačiū. Jonai, kiek jums metų? Man daug metų. 44. 44. Kaip kas? 2 taburetės. 2 taburetės. Prieš kiek atėjot metai į karate? Beveik prieš 4 metus. Aš atvežiau savo sūnų. Po 2 metų jisai užleido šitą šaką. Man kaip dalyvaujančiam kartu su juo gana patiko šitas sporto šaka ir tiesiog toliau pats vienas. Ir ką gaunate sportuodamas šitą sportą ar šitame klube, kad toliau lankote? Iš esmės gaunu labai daug ko. Gaunu labai daug energijos, stiprybės. Keičiasi, galima sakyti, kad ir charakterio ypatybės. Stiprybė, energija, koncentracija. Žodžiu, pastebėjau teigiamus polinkius savo gyvenime. Rasa, Robertai, jūs sportuojate karate. Kiek kiekvienas metai jūs sportuojat? Jeigu paimti nuo lankymo pradžios, tai nuo 93, jeigu bendrą lankymo laiką 10 metų pavyko. O pats, Robertai? Aš nuo 29, man atrodo. Šiaip realiai kažkur 8-9 metai, kažkur plus minus, jeigu tiksliau reikėtų skaičiuoti. Jums kaip šeimai, kokią įtaką duoda karate? Kaip? Gal didesnis susivaldymas, galbūt kartais. Bet to tai yra, kad suprantam vienas kitą, kur dingstam vakarais treniruotėse, kodėl tai taip svarbu. Galbūt vienas nelankytų, būtų kitas sunkiau suprasti, kad tai yra... Šiek tiek sujungia iš tikrųjų šeimą, tai
lankytume skirtingas sporto šakas, tai vis tiek nelabai mažiau vienas kitą suprastų ir panašiai. Turim bendrą tokį tikslą interesą. Vis tiek dukra kažkada ateis. Bus apšio family karas. Ir kas įdomaus jums yra Karatė akademijos klube, kodėl čia lankote? Šiaip iš esmės yra svarbu, kad treneris būtų tikrai tokia asmenybė, pasitikinti savim, kad gerai dėstytų ir kiek esu išbandžiusi daug klubų. Yra svarbu, kad mokėtų išaiškinti tai, ką moka, yra svarbu, kad būtų patyręs pats varžybose, kad galėtų paaiškinti, kaip sportuoti, pavyzdžiui, varžyboms, nors aš jos ir nedalyvauju. Tiek, yra platesnis požiūris žmogaus, kuris ir yra dalyvavęs varžybose ir daug žaidėjų treniruoja panašiai. Šiaip faina chebra iš tikrųjų. Linksma, pasimušam normaliai. Альберт, сколько лет уже занимаетесь карате? Ну вот уже этой весной было 4 года, вот отметил, как начал заниматься. И что вам дало карате? Ну, это вопрос, конечно, очень объемный. Дало очень много, конечно. Во-первых, я хорошо очень себя чувствую, когда прихожу на тренировку. Я чувствую, что я могу физически отдать энергию, получить новые знания. Потому что карате это не просто спорт, это не просто физические упражнения. Это, ну, я не знаю, я с позиции взрослого, конечно, говорю, это где-то что-то через голову идет, понимаете, как-то я не знаю. Очень трудно выразить в 3 словах, потому что время у нас, наверное, ограничено, поэтому я вот так вот довольно-таки вкратце. А так карате вам как наркотик, это зависимость, да, я понимаю? Наркотиком я не назову, потому что наркотики я вообще отрицаю, как вообще существенные вещи в этой жизни. Нет, это не зависимость, нет. Я думаю, что это образ жизни, наверное, скорее всего, потому что здесь я встретил столько людей, скажем так, теперь уже можно даже сказать родных. Мне просто отсюда невозможно даже будет, наверное, никогда уйти, даже если я очень захочу. Но я этого, наверное, не захочу никогда. Мне очень хочется этого не захотеть, по крайней мере. Так это не зависимость, это тотальная зависимость. Ну, зачем же сразу зависимость? Недаром у нас звучит карате-до. Карате, а до это путь. Я думаю, что это путь, который выбрали те люди, которые сюда приходят, и они двигаются дальше по этому пути. Кто-то останавливается, ему этот путь не подходит, и он выбирает себе другой путь. Но вот те, кто продолжает заниматься, я думаю, что они по этому пути дальше пойдут долго и вместе все.